Давай. Сначала делай. Мешка. На. Тр-тр-тр-тр. Nebeina, nenori, tingi. Slidu. Ai, slidu. Ne. Važiuoju tai iš paskos. Gerai, tuoj aš pasimsiu savo terbų šitų. Pasimsiu terbų, rasimą nieš ten būsiu. Rasimą to keliuko, jis yra atrasi prie upės, atsimė. Jo, jo, jo. Ne, ne. Baravykai, tu įsivaizduoji? Eik tu. Va. Geras. Baravyk. Ne, negi. Eik, arkliuk, eik. Yeah.